Mama, žinot šitas dalykas? Tik tokį kokį. Labas, sveiki. Direktoriu, mes turim visą šitą ritmą. Nu, motai įsijungia. No. Gerai? Taip. Aš tai jau. Gerai, taip sakai. Dabar sudėliokime trašų statinį iš 5. Iš 5? Būtų man gausiai. 6. Gerai. Iš 5 dar. Labai matau, kad tau trūksta detalių. Aš tik ant eglį. Ojetu. Labadiena. O ką jūs veikiat? Statom šuniukas, patranka ir strutis. Blau. Gerai. Iš pradžių. Aš šitą popierį. Gerai. O čia tavo nykštukas, jie gali būti ūsi arba varzda tokia, gerai? Ką? Daro visai kitokį tą nykštuką. Knyga tokia. Žiūrėk, papūs, pūsus. Žiūrėk. Išsėmiau knygą. Pažiūrėkime, ar aš nemeluoju, ar jis tikrai turi ūsus ir vardą, ar ne. Žiūrėk, akis jau turi, ūsus jau turi. Stepas. Kūdį. Ne. Mano praeitas. Nes bus dalykų, kuriuos jūs jau žinot. Bus dalykų, kuriuos jūs bandė, bet nepavyko. Bus dalykų, galbūt, kurie labai savaime aiškus, bet iš tikrųjų niekada nepagalvojate. Nes kitaip, va, čia yra lenta. Ir jeigu tu nukirsi, parodyk tu tą cipliuką. Jau pakeipi.